Šiaip tai aš tai galvoju, gerbėjai, kad šiandien tokia diena, daug sniego. Tiesiog toks įspūdis, kad naujieji atėjo, nieko neįspėjo. Todėl šiaip dovanojam vieną dainą, kuri nebuvo suplanuota koncerte. Taip ir vadinasi, naujieji atėjo, nieko neįspėjo. Vėl atėjo, nieko neįspėjo, na ir nereikia taip gerai. Jie neįspėjo mūsų, juk atėjo, a mes nelaukėm specialiai. Po trečio litro palmę mes nupjovėm, vėliau žuvytės vedėm palaksti. Sakiau tau, Jonai, kad užkasti reikia, dabar avietėse guli. O kai sušylom pas kaimyną, ėjom, apspardėm televizorių, kam galvas rodys. Kai sekcija pro langą metėm, pastebėjom, kad guli susiraitės ten kazys. Tu žmona jie kvietėjai keliauti su mumis, žadėjai ariogalą parodyt. O pats pakilės veidų į duris trenkiai, norėdamas taip išsigydyt slogą. O grįžęs tu iš karto nukritai, po kilimų pasislėpėj nuo vėjo. Taip pat šventėm mes tuos naujus metus, kurie atvėjo mūsų neįspėja. Taip pat šventėm mes tuos naujus metus, kurie atėjo mūsų neįspėja. Taip pat šventėm mes tuos naujus metus, kurie atėjo mūsų neįspėja. Jie atėjo mūsų neįspėja. Tai buvo komiko vakaras. Ačiū jums.